Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kurė ir interjero dizainerė. Ir šiandien noriu jums duoti keletą patarimų, ką būtų galima kabinti virš sofos, dėl to, kad dažniausiai už sofos būna tuščia, gana didelė siena ir ji tiesiog prašyte prašosi kažko papildomo, kad būtų išbaigtesnis vaizdas. Tai aš tiesiog pateiksiu jums keletą idėjų, galbūt pritaikysite ir savo namams. Tai pirma idėja, kuri labai pasiteisina ir labai namams priduoda ypatingo jaukumo, tai yra paveikslai, plakatai. Žinoma, koks jų dydis, kiekis, kompozicija labai priklauso nuo to, kokia jūsų erdvė, kokia dydžio sofa, kokia ta siena, kas šalia stovi, o gal nieko nestovi. Na, žodžiu, reikia kiekvienu atveju žiūrėti konkrečiai, bet iš esmės paveikslai tai yra labai labai geras būdas suteikti namams originalumo ir savito veido. Apie paveikslų komponavimą, jų kompozicijas esu rašiusi ir straipsnį, tai įdedu jį apačioje. Sekanti idėja būtų veidrodis ar veidrodžių grupė. Tai ne tik praplečia erdvę, kaip jau esu kalbėjusi video apie patarimus, kaip vizualiai praplėsti erdvę, įdedu linką kažkur čia aš dar nesigaudau, kurioj pusėje atsirastas pranešimas. Ir į aprašymą įdėsiu, ar veidrodžių grupė, ar vienas veidrodis vėlgi spręsti jums, jeigu tai yra labai didelė siena, ilga sofa, tai greičiausiai vieno veidrodžio neužteks dėl to, kad jisai turėtų būti be galo didelis, tai tiesiog galima sukabinti ar tris veidrodžius, ar daugiau veidrodžių, ar dar įkomponuoti ir kažkokią kitą daiktą. Ir dar labai optiškai erdvę padidina tokie veidrodžiai, kurie atrodo tarsi langai. Jie yra tokie suskirstyti rėmeliais ir tokia sukuriama optinė iliuzija, kad yra dar vienas kambarys. Toliau būtų tapetai, fototapetai. Tai yra labai labai paprastas būdas kažkuom užpildyti sieną, jeigu, tarkim, niekaip nesugebat išsirinkti paveikslų, nežinote, ką virš to sofos kabinti, tai tiesiog paprasčiausias sprendimas būtų ištapetuoti tą sieną. Ar tapetais, ar fototapetais. Tikrai yra įvairiausių raštų. Man atrodo, prie bet kokio interjero galima pritaikyti ar fototapetus, ar tapetus. Tai tiesiog, jeigu bus tie tapetai kažkokie labai išskirtiniai, raštuoti, neramus, tai tas tiesiog tada jau patarčiau nebekabinti kažkokių tai paveikslų virš sofos, nes pilnai užteks ir to vaizdo, kurį duoda tapetai. Toliau būtų lentynos, tai irgi gali būti įvairiausių kompozicijų, bet man asmeniškai atrodo, kad pats lengviausias ir toksai subtilus, elegantiškas sprendimas tai būtų tiesiog viena pailga lentyna virš sofos irgi, kad būtų siauresnė negu sofa ir tiesiog jūs vienu šuviu nušaunate du zuikius dėl to, kad ir ant tos lentynėlės galite susidėti kažkokias interjero dekoracijas ir galite susidėti tos pačius plakatus ar paveikslus, tiesiog atremti sieną ir tada jums nei gręžti tos sienos reikės ir galėsite, kada tik norit, sukaitalėti visus daiktus vietom, pakeisti tą visą kompoziciją ir nereikės jums ten jokių išmėtytų lentynų galvoti, kaip ten tas lentynas vieną virš kitos ar vieną šalia kitos sudėlioti ir bus viskas žymiai paprasčiau ir man asmeniškai gražiau. Be abejo, yra visokių situacijų, kartais tinka ir tos išmėtytos lentynos, ir kelios lentynos, ir viskas priklauso nuo jūsų erdvės. Dar galite virš sofos pakabinti dabar labai populiarius makramė pynimus ar yuyu hats. Esu ir pati pasidariusi tą yuyu hat, pas mane jį kabo miegamajame virš lovos. Ir esu apie tai straipsnį rašiusi, kaip ją pasidaryti patiems, tai irgi įdedu linką apačioje. Na, o makramė pynimai dabar irgi labai ant bangos, ne tik ant sienų, bet ir vazonams pakabinamams ir apskritai. Jeigu norite tokio kaip boho stiliaus jaukaus interjero, gal tokio labiau į Maroką nešančio,
Tai tada tie visi pynimai, kas susijęs su plunksnom, tai tikrai labai labai tinka. Žinoma, tai neturėtų būti vienintelis daiktas virš sofos, tas makramė pynimas ar ta you head, dėl to, kad jinai iškris iš bendro konteksto, reikėtų apskritai toj visoj svetainį ir interjere kur ne kur pamėtyti irgi dar ar kažkokių pintų daiktų, ar daugiau rankų darbo gaminių, tekstilės, vat, irgi tokių makramė pynimų, gali ir vazonų atsirasti, kad tiesiog būtų tokia bendra pilnuma, jeigu taip galime išsireikšti. Na, žodžiu, kad viskas būtų harmoningai ir tai, kas kabo virš sofas, neišsiskirtų ypatingai iš viso konteksto. Šitas dalykas labiau tinka gal klasikiniam ar modernios klasikos interjere. Tai yra moldingai sienų lipdiniai, tai jie būna gaminami arba iš poliuretano, arba galite patys pasidaryti, iš medžio nusidažyti, ar iš dar kokios susigalvosite medžiagos, bet žodžiu, va tokie lipdiniai suteikia interjerui labai tokios elegancijos, tokios prabangos jausmo ir galima tiesiog taip ir palikti arba kartais visai gražiai žiūrisi tame pačiame jau moldinge, tame kvadratėlė, stačiakampyje, kažkoks paveikslas, veidrodis ar kažkas, bet tai reikia šitą daryti labai labai atsargiai, nes dažniausiai ir užtenka pačių moldingų, jau ten nieko kabinti praktiškai ir nebereikia. Tada, aišku, galite pakabinti laikrodį, kadangi greičiausiai sofa nebus labai jau mažytė, tai ir laikrodis neturi būti labai mažas. Jeigu sofa yra ilgesnė, tai ir laikrodis turi būti toks neblogas, nu kokio metro skersmens ar netgi dar ir didesnis. Tai tokį surasti ganėtinai sudėtinga ir tokie laikrodžiai gražiausiai būna tokio Provanso stiliaus, tai jeigu pas jūs kažkoks modernus interjeras, tai aš sakyčiau, kad tikriausiai atkrenta tas variantas. Dar galima už sofas tiesiog tą sieną dekoruoti tokiom, sakyčiau, baldiniam medžiagom. Irgi labai gražiai atrodo, tarkim, ar tom pačiom plokštėm, ar kažkokiom plitelėm didelių matmenų, ar plytom, na žodžiu, tokiom medžiagom. Tai nėra tik tais dekoras virš sofas, tai yra visa siena kitokia, netiesiog dažyta. Tai vat čia jau aišku brangesnis variantas, nes tos visos plokštės dekoratyviai sudėtos ir plitelės didelių matmenų tikrai ganėtinai brangiai kainuoja, bet atrodo tikrai įspūdingai. Na, o šiaip galite pakabinti virš tos sofos tikrai bet ką tik sugalvojat, gali būti ir kaukės kažkokios, ir netgi kažkokios dekoratyvinės lėkštės, gitaros, kažkokie muzikos instrumentai, net ir jeigu ten kažkokią banglentę, tarkim, turite, tai galite ir ją pakabinti virš sofos. Na, žodžiu, fantazijai ribų nėra, tai tikiuosi pasisėmėte kažkokio įkvėpimo. Įdomu būtų sužinoti, kas pas jūs virš sofos kabo, gal tapetai yra tiesiog išklijuoti, ar galbūt jums ten atrodo, kad viskas gerai, nieko netrūksta, kai yra tiesiog tuščia siena. Tai jeigu netrūksta, tai viskas tvarkoja, bet man dažniausiai pažvelgusi bendrą interjerą pasirodo, kad ten yra tuštoka. Tai kol kas tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu šitas video buvo naudingas ar manote, kad kažkam kitam būtų naudingas, tai būtinai paspauskite laiką, man tai bus paskata kurti panašaus turinio video ir toliau. Tai ačiū, susitiksime kitą kartą. Iki!